Isus u kući. Isus naš spava kod nas. Spava s nama. Budimo ga kad se ljubimo, kad smo u opasnosti. Zovemo ga, dođi dragi Isuse u naše selo, na našu slavu. Jedi s nama i pij koliko želiš, a mi obećavamo nećemo taj dan psovati. Nećemo nikoga ogovarati, nećemo pred tobom nikom ništa uzeti. Iako je dan dug, kunemo se da ćemo izdržati. Jezus namose. Jezus musu miega pas mus, miega su mumis. Prižadiname jį tik mylėdamiesi. O kai mums gresa pavojus, šaukiamės jo. Ateik į brangus Jėzau, į mūsų kaimą, į mūsų šventę. Ir valgyk su mumis, ir gerki kiek tik telpa. O mes pasižadam, tą dieną nesikeiksime tavo akivaizdui. Niekam nieko nenugvelbsime. Nors diena ir ilga, prisiekiame, kad ištversime.